Karštą Liepos 28-osios pavakarę po pertraukos Kėdainių miesto stadione rungtyniavę Nevėžio futbolininkai 0-1 nusileido Šilutės ekipai. Pirmajame kėlinyje vyko lygiaverčių komandų kova. Nors žiūrovų pavojingomis situacijomis prie varžovų vartų kėdainiškiai nelepino. Įvartis prieš pertrauką krito į aikštės šeimininkų vartus, kuomet tolimų tikslių smūgių kamuolį pasiuntė šilutiškis Dovijus Česnulis. Antrajame kėlinyje Nevėžio žaidėjai bandė palaužti svečių gynybą, bet nesėkmingai. Varžybos baigėsi rezultatu 0-1. Nespėjo vienas dalykas prisiregistruoti. Yra trys žaidėjai, Donoravičius grįžęs, negavom kortelės, dar nesuvaikščiojo transferiai. Dar keletą žaidėjų, o dar eilė žaidėjų išvažiavo kažkur, dingo į turnyrą, dar kažkur pavedė komandą. Šiai dienai turbūt pačias silpniausias sudėtis išėjo, nu kaip silpniausi vaikai žaidė, 96 metų, gavom verstis, atsargoje trys jauni berniukai buvo. Taip kad vasara, saulė, šita viskas neįnauda. Nežinau, man tai pirmą kartą gyvenim, kiek dirbu treneriu, kad dingtų 5 žaidėjai, neatsimenu. Aiškinsimės, kokia čia situacija yra, bet jau 2 dienos, kaip dingo, nekelio telefonų, ragelių, sužinojo, kad kažkur žaidžia, kažkur dalyvauja, kažkokiam turnyre. Reiškia, matot, kokia, kaip rūpė futbolas Kėdainių, jeigu svarbios rungtynės, kur turėjom iš tikrųjų čia 3 taškus paimti, mes juos praradom. Ir tai jau dar galiu pasakyti, normaliai tie berniukai išėjo sužaidė. Viską mes sutvarkysim, čia klubė nėra didelė problema, bet va šiai dienai Klevinskas gavo traumą, 4 išvažiavo, 3 nepriregistravom, tai va gauno 7-8 žaidėjai, gavo žaisti jaunimas visiškai, kur dar nekartą nėra žaidė. Sekančius rungtynės Nevėžis žais Rugpjūčio 4 dieną Kuršėnuose su Venta.